nauja. Praktiškai geriau negu buvo. Iš gamyklos. Elgesys kaip naujas? Ne, apie lempą šnekėjau. Nori padėti gal išklijuoti šitą turą? Oi, tikrai labai noriu. Davai, ateik. Labai noriu. Pažiūrėkit burbulų. Gerai. Ša. Man atrodo, ne taip supratau. Čia iki 100 decibelų normaliai. Ne. Jisai. Apie kas tada dalis? Tai blemba filmuoja žmogus, aš prieš tai juokiausi. Tai taip patraukiniu pastumė čia mane. Mes oboliukai. Neapsipazorim. Tai va. Tadai. Tu obolys. Aš obolys? Nieko nenori. Aš noriu tik tai būti. Kodėl man nenori? Oi, ne. Ne, trumputės kokios. Čia reikės dviejų ant vieno. Tu sakei tau 13 kada? That's what she said as well. Šeštadienis atvykome į Eko Driftą pavažinėti, pagerinti įgūdžius ant šlapio. Tai dabar atvykome, viską nusikrovėme, laukiame savo pirmos treniruočių sesijos. Pagal tai, ką matau, paviršius plius minus padengtas jau tolygiai lietum. Tai yra drėgmė, vandeniu. Tai turėtų kibti plius minus viskas sąlyginai panašiai. Tai turėtų nekilti problemų dėl sukibimo vienoj vietoj per didelio sukibimo, kitoj vietoj trūkumo. Tai manau, bus linksma šiaip pasivažinėt, pagerinti tikrai įgūdžius ant šlapio ir gal netgi laimėti netyčia savo pirmą pornį. Tai tiek iš manęs. Tai labas rytas iš ryto. Ne iš ryto, gal labiau popiet. Esam Druskininkose, kaip ir kolega sakė. Tai šiandien bandysim važiuoti ant šlapio, pasižiūrėti, kaip čia vyksta šitas pramoginis renginys. Tai nėra įskaitinis Lietuvos drifto čempionato renginys. Bet kol dar varikliai vietoj, nieks neišrinkta, kadangi yra planų, tai taip pat bandysim uždaryti šios metus ir šį sezoną. Tai šiandien 22 berods dalyviai tik tai yra, nors 30 mūsų registravo. Tai šiandien berods turėsim tik tai top 16. Tai, pradžioj pasižiūrėsime, kaip seksis važiuoti, paskui spręsim, ką daryti. Ar šiandien laimėti, o gal ir top 8 tik tai. O gal ir kvalas nepraeisim. Tai va, visko būna. Tai va, laukiam treniruočių, žiūrim, kaip kitiems sekasi ir žiūrėsim, kas gaunasi. Pirma treniruočių sesija padaryta. Sukibimo labai daug, ko nesitikėjau iš tikrųjų. Sunku iš tikrųjų sutvarkyti tiek, kiek sukibimo yra. Va, paskui kolegą vieną kartą suvažiavau, tai pasirodo buvau užmiršęs pilnu pajėgumu atsukt valytuvus ir dėl to vos neįvažiavau jį. Nes vos susigaudžiau, kaip įjungti valytuvus skersai einant. Tai, kol kas visai faina, su mašina visai sutvarkau. Atrodo, kad trasą suvažiuoju ant 70 kokių.
Tai jau džiaugiuosi savim, jau laimingas esu ir manau kvalifikaciją po antros sesijos turėčiau tikrai praeiti. Tai šiaip sunku susitvarkyti su sukibimu, nes jo iš tikrųjų labai daug, bet taip man patinka važiuoti, taip linksma ir stengsimės kuo toliau, to geriau. Taip pat dar ties pirmo važiavimo buvau susisukęs vienoje vietoje, tai biškį persistengiau. Per dideliu greičiu parėjau ir gal, sakyčiau, nes išsigandau plokų. Visi renkamės priešingui. Tai va, išsigandau blokų, kurie buvo ir taip vis dar labai toli, tai ir susisukau. Ar sekant paskui kolegą, tai biškį nesusitvarkiau su sukibimu, sulindau į vidų ir mačiau, kad jis irgi jau per dideliu kampu, tai man beliko susisukti paskui. Tai abu susisukom, išmečiau saulę ir važiavau paskui. Užbaigiam važiavimą, viskas kaip ir normaliai. Reiks dar pasitreniruoti biškį čeisų, nes visi važiuoja iš tikrųjų labai skirtingais greičiais, tai manau bus problematiška prisitaikyti kiekvieną. Labai stipriai neišsiplėsiu, sunkiai sekasi, labai nematau trasos, nematau pirmo klipo, nematau kraštų apskritai, nes įpratęs važiuoti arba pagal blokus, arba pagal linijas. Kai sausa būna. O dabar viskas yra šlapia, viskas atsispindi ir nieko nesimato. Tai bent koliukai sustatyti šiek tiek gelbėja, bet vėl jie yra atitraukti šiek tiek toliau nuo linijos. Tai ties koliukais važiuoti nesinori, o linijos nematau. Tai vat, dar nežinau, kaip reikės susitvarkyti su to, bet daugiau ar mažiau išeina pravažiuoti. Tai tikiuosi nenusinulinsim, nes ties, neatsimenu, klipo numerio, labai slidu yra. Ir kažkaip ten po Wi-Fi'us iš greičio pareini ir negelbėja praktiškai niekas, nes tempia labai blokus. Tai pasileidau dar slėgį ir sekančiai sesijai tikėsimės geresnį rezultatą. Ok, tai praėjo treniruočių 2 sesijos, pirmam 4 važiavimai, antroj sesijoje 8 važiavimai. Tai visą laiką važiavau su žieminiam padangom 225, galvojau, kad labiau kips ant šlapio. Bet buvau turbūt pats lėčiausias, net karpydamas kampus, nieko negalėjau pavyti. Tai paskutinį važiavimą, sakau, pasibandysiu vasarinės padangas. Tai ir supratau, kad visas treniruotės praleidau realiai veltui, nes absoliučiai nekybo tos padangos. Su Highfly's vasariniais, ta prasme, žymiai greitesnis ir žymiai daugiau sukibimo. Tai vieną važiavimą turėjau realiai su šitom padangom, bet džiaugiuosi bent jau tiek, kad pagaliau įėjau į tą tempą, kurį noriu laikyti. Tai tikėkime, kad praeisiu balą ir bus viskas gut. Taigi antroji sesijoje man sekėsi pradžioj visiškai gerai. Iš pradžių kadangi turėjom 8 važiavimus turėjome gauti, iš pradžių pasidariau 2 lydus, kurie sekėsi tikrai labai gerai, man bent jau taip atrodo. Tada nusprendžiau pasidaryti 4 čeisus. Pirmu čeisu tikrai neblogai atsekiau, antru pasistačiau paskui žmogų, kuris pasistatė ant gerų kokių 20 km/h per greitai ir nuslydo tiesiog pro koliukus tolyn. Tai aš paskui, nes nenorėjau paleisti. Tai taip ir gavos antras važiavimas per niek. Trečią važiavimą dabar neprisimenu paskui ką važiavau.
bet man atrodo, kad iš tų 4 čeisų padariau normalų pirmą ir dar vieną, o kiti tai tokie, pačiam biški gėda. Ir ant galo dar pasidariau papildomai 2 lydus, tai pirmų lydų ten irgi gavosi toks, nepasakyčiau, kad džiaugiuosi tuo lydu. Kaip sakiau, pirmu tuo lydu nesidžiaugiu, aš pats nesijaučiu per daug gerai jo, nes vėlgi ten, kur mano kolega sakė, kad sukibimo nėra, ten aš prisistabdžiau ir mane tiesiog turėjo nustumdyti pro klypiną, nes, kitaip jam neišėjo. O paskutiniu lydranu, tai tiesiog susisukau ties to pačia vieta, kur, neturėjau susisukti, bet arba per agresyviai atvažiavau, ar per daug greičio susirinkau, nežinau. Bet dar turim kvalifikacijos važiavimus, pasistengsiu savo lydus susitvarkyti. Jeigu pavyks, praeisim į top 16 ir tada liks tik susikaupti ir neprisivafliuoti nei lydę, nei čeisę, nes nepavažiuoju nei vieno kol kas. Tai tiek kol kas iš manęs. Antrą sesiją visą laiką geriau, bent jau man. Daugmaž. Atsimenu kažkada molėtas, ar kur tai pirmą grupę treniruočių papuoliau. Ir blemba, kol čia susklijavau tos lipdukus, kol ką žinai, į mašiną greitai bam atsisėdu, važiuoju. Konfigo, neprisimenu, kaip važiuot. Išvažiavau, kažkur ne ten nuvažiavau. Grybas, padarysi. Tokia raudonas lemputė. Gali nesuprasti. Tai, kadangi čia tokios varžybėlės ne visai tokios rimtos, nors aš jas priimu visai rimtai, nes vis tiek varžybos yra varžybos, reikia kovoti su jauduliuku, ypač šias kvalifikacija ir pornys. Tai buvo varžybų vidury, tai tokia užduotėlė, kuri duos taškų ir tie taškai susidės kartu su kvalifikacijos, kad nuspręstų, kokią poziciją tu užimi. Tai ten tokia užduotis buvo... Pratęsiu, kai pravažiuos. Tai užduotėlė buvo prisiparkavimas, bent jau taip vadinasi, reikėjo apvažiuoti kūgelį, kur pirmų pasibandymų nežinojau. Tai nevažiavau aplink kūgelį, važiavau. Na ką, dabar turime Tomą prie starto linijos. Ir reikėjo prisiparkuoti ten tarp kūgelių, tai galima buvo gauti papildomai 20 taškų, aš gavau 10, mano kolega gavo dėja bet 3. O kaip ten dėl ko vertina, tai nežinau, nesigilinu per daug. Jo. Atrodė, kad panašiai prisparkavom, bet gal ir ne panašiai. Tai va, pasisekė, gavau 10 taškų ir laukiu kvalifikacijos. Perėdi. Visi šiek tiek. Lapų čirbai. Turim trasos policiją, spėjom. Dėja. Taip pat nuliukas. Rapalo Čirba šiuo metu trasoje. Drąsiai įlėkė pirmąjį klipą.
Taigi, abu suvažiavom kvalifikacijos ranus. Abu, kaip tikri komandiniai, pirmais nuliukai pas abu. Aš ant tos slidžios vietos, kaip kolega pasakojo, susisukau. Kolega užsidėjo kitas padangas ir nepasibandė jų ant lydo, nes pasikeitė padangas, pasibandė pačeisint ir sakė, kad kybo daug stipriau, tai, kaip sakė, jisai per daug jom pasitikėjo ant pasistatymo ir susisuko, o aš realiai dabar net nebet gaminu, kokią klaidą padariau. Lygtais per daug į kampą atsisėdau ir nebedasitraukiau, tai reikėjo tiesintis, vos nesusisukau, tai ten, nulis. O antrų ranų taip, bandžiau pakankamai saugiai, tai gavau lygtais 55, sudėjus su tais 10 taškų, kuriuos gavau iš parkavimo, gal praeisiu kvalifikaciją, bet, ant labai didelio klaustuko. Nors ir į top 16, tik top 16 bus ir 20 dalyvių, bet, vis dar nežinom, ar praeinu, ar ne. Pakalbėk, gerai. Kalbėk. O žiūrovus norėčiau... Tai jeigu kas nors planuojate kada nors su visiškai nebandytom padangom važiuoti į kvalifikaciją, tai nedarykit taip. nes pirmo važiavimo gauni 0, bet antru šiek tiek pasitaisai. Tai va, tai antru 67 taškai iš 80 galimų. Deja, bet pirmoji ten rungtyje toje parkingo man nepasisekė, aš ten 3 gavau. Tai bendroji sumoji 70 ir nežinau, dabar eisim į briefingą ir žiūrėsim, ar patenkam top 16, ar ne. Erikas Jurkus plačiai užsimeta. Tačiau Erikas vis dar puikiai bando atlikti savo darbą, pabėgti čirbos. Tai va, eilinį kartą susideginu. Bet šį kartą ne čeisą, tai kažkas jau naujo. Normaliai čeisą suvažiavau, lydę tikėjaus, kad taip užsimetus man šikną nušveis ir aš galėsiu išvažiuoti. Atleidau rankinį ir jaučiu tiesiną, pabandžiau dar kartą iš rankinį patraukti, bet jau buvo per vėlų ir tiesiog nuslydau per plačiai. Tai nežinau, gal aš taip jaučiu, gal biški trasa šį kartą ten ne tokia drėgna, kaip prieš tai buvo treniruotėse, bet gavau 0, pralašiau. Čeisę pakankamai gerai. Manyčiau, kad Čeisę pakankamai gerai jį užrėmiau, tai to džiaugiuosi ir gal sekantį kartą nesusideginsiu. Norėtume, kai jau pasiruošime Kreinas Makšulis ir Laurynas Žiebriukas.
Na, pasibaigė šį kovą. Teisėjas pakraipė galvą šiek tiek. Ir turime įvertinimą. Nugalėtojas yra Tadas Tašelis. Nu ką, top 16 turim, laimėjom. Labai keistas važiavimas iš tikrųjų, pradžioje lyg ir... Pradžioje važiavau Chase'ą, tai iš pradžioje lyg ir komfortabiliai jaučiausi, viskas gerai, bet vienoje vietoje lyg tai pasitiesinau. Ir tada toks jau biškai jauduliukas pradėjo imti, bet tada žiūriu varžovas fiškę, bam, numušė. Tai lydų jau žinojau, kad kaip ir turėčiau turėti pranašumą. Tai lydę pavyko nesudegti, nepersistengti ir teisėjai skiria pergalę man. Tai dabar keliausim į top 8 su Jurku ir bandysim atkeršyti už rapalą, kabinsimės dantim. O dabar trasoje turime Eriką Jarutį prieš Tadas Tašelį. Stipri kova iš karto matome, nes neatleidžia Eriko Jurkaus. Tašelis remiasi prie pat durų. Pasirodymais iš abiejų vairuotojų. Na ir kova prasideda. Paduoda į Tadas Tašelio duris. Na jau čia ne kažką. Chase'as patiko. Nedavė galimybės labučiui. Iškeliam V5 persispaudžiau, blemba, nereikėjo ten, taip nereikėjo. Nu bet labai norėjau. Labai gerai. norėjau. Ir Chase'as ir lydas labai gerai. Lydas tai ten toks buvo, nu bent jau pats jaučiau. Žinau, vaškelis atėjo, žaidimas gerai sakė. Tai... Na dabar vadinasi neblogai. Tiesiog Labai labučiui gerai. užtenka padaryti gražų, tvarkingą. Jaučiu tą klaidelę ant Wi-Fi'aus. Jo, nes ten dūriau tokį, žinai. Šiaip būtum jaučiu laimėjęs galimai. Nes labai arti buvo. Antram etapė atsis. Galbūt. Aš gal pagaliau su savo prakeiksmu susitvarkysiu. Ir kągi. Tai va, tai kad ir kaip bebūtų gaila, dėja, bet dienelė pasibaigė top 8. Labai norėjau laimėti, labai stengiausi. Tai turim netgi naujų randų. Skirtumo jis nemato. Ant Wi-Fi'aus neleidau persimesti Jurkui. Tai buvau nuėjęs atsiprašyti iš tikrųjų. Nu, toks sportas. Labai norėjau laimėti, šiek tiek persispaudžiau, neleidau persimesti jam. Tai turbūt tai ir buvo pagrindinė klaidelė mano. Faktas turbūt, kad ir lydas turėtų būti jo geresnis, nes kvalifikacijos pirmąją vietą jisai užėmė. Tai va, tokios tokelės iš manęs. Baigėsi diena, kraunamės, važiuojam namo ir laukiam kitų etapų. Net keršiai, padla.
Tai taip painiai atrodo. Labai. To, kad taip abiejose pusėse taip pat. Galiu bandyti lėtai važiuoti. Nesikabina šitas trapas. Arba nuvažiuoti ant šito. Taip pajudėsiu atgal, galima bus pajudinti. Bandau riedėti, ne? Palogiškai. Pabandyk. Labai lengvai. Galvojau, bus blogiau. Jo, realiai pabandyk važiuoti aš matau. Taigi mes jau pasikrovę, visi jau iš tikrųjų pasikrovę, daugumai išvažiavo. Jau mes tuoj irgi važiuosime atgal. Taigi diena pasibaigė taip, kad žmogus, kuris mus abu išspyrė, mane top 16, mano kolega top 8, Erikas Jurkus, ėjo iki finalo ir tik finale nusileido Vaškeliui, tai liko antras. Tai manau, kad nėra taip blogai, kad mes nusileidom jam. Nėra taip blogai ir šiaip, sakau, savo važiavimu šiaip esu patenkintas, bent jau iš Čeiso pusės. Lydas, jo, reikia pasistengti, reikia tiksliau važiuoti ir taip toliau. Tai taip, viskas yra išmokstama. Na, o man su stresu susitvarkyti. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote. Ir iki pasimatymo. Čiau. Visau.